Tikrai norėčiau, kad, pavyzdžiui, būtų koks nors Lamborghini Urus Birgilas. Jeigu paklausyti manęs, tai manau, kad ten Lamborghini Urusas nuvažiavęs gerai duotų iš kūrą tą jaudinį. Tai va tokio dydžio išmetimo vamžiai yra 4, va, kulokėlis laisvai lenda, kokio vaiko ir 2 turbūt tilptų kažkur autombane, tai tikrai būtų galima pribausti visokių BMW ir gal net Ferrari su džipu. Sveiki, įsijungė jau 15 vienu pliusų laidą. Manau, kad šiandien visa laida bus tik iš jūsų requestų, nes jau kaip prisintėt, tai prisintėt, tai tikrai nėriau labai giliai Wikipedijos šulinius. Štai Dinas Rudžianskas rašo, manau, tikrai vertas dėmesio skelbimas, apžvelkit. Ir žiūriu Audi SQ8. Matęs aš tų Audi SQ8 tikrai nemažai. Vieną bandžiau Nemuno žiedę, nu tas bandžiau, tai atsisėdau keleivio vietoje ir ten offroadu pavažinėjom, tai gerai, tikrai RSQ važiuoja, ai, čia SQ8, nu gerai, galvoju, kaip čia nustebinkit mane. Ir tada žiūriu, kad čia yra RSQ8R, jau įdomu, taip pat skelbime rašo, kad yra sudėta ABT komplektacija. Esu girdėjęs apie ABT ir vadinau ABT, bet iš tikrųjų čia yra pavardė, tai todėl reikėtų, manau, tarti ABD. ABT, turbūt tai būtų. Tikrai norėčiau, kad, pavyzdžiui, būtų koks nors Lamborghini Urus Birgilas. Arba savo galit pavardę įsistatyti ir pamatysit, kaip malonu turėti ant automobilio galo. Ir ABT nėra, kad šiaip tiesiog tokia eilinė tuningo kompanija. Jie tikrai labai daro stiprų researchą ir va, dalyvauja lenktynėse. 2009 metais Audi DTM, va taip atrodė, ABT padaryta tikrai aero nesveikas. Nežinau, kaip jiem ten tada sekėsi lenktyniauti, tada dar lenktynėm 2009 tikrai nesidomėjau, bet šiandien, ką jie daro, tai yra tikrai įdomu. ABT dabar dalyvauja va su tokiais elektrinėje formulėje kartu su Audi. Va čia 2018 metų modelis jum prieš akis ir vairuoja jį Niko Rosbergas, tai jeigu net Merso vairuotojai kartais pavairuoja elektrinės Audi, tai manau viskas gerai. Tai toliau apie ABT, labai daug skelbime visko prirašyta, čia ABT aerodinamika, ABT front lipas, žodžiu, viskas visur yra karbonas. Tikrai atrodo labai piktai ir įdomu tai, kad ankstesnė RSQ8 buvo pati greičiausia Nordschleife arba Nürburgringe. Tas rekordas tikrai braška persiūlęs, nes prieš tai tas rekordas priklausė Mersui kažkokiam 2018 metais AMG greitam džipukui ir tada tiesiog Audi padarė greitesnę mašiną ir iš dviejų yra čempionas. Jeigu paklausyti manęs, tai manau, kad ten Lamborghini Urusas nuvažiavęs gerai duotų iš kūrą tą audinį. Taip, ir kas dar įdomus iš tą audinę, kad ant slenkščio yra padaryta vienas iš 125 toksai slenkstukas mažiukas. Tai reiškia, kad ABT šiemet švenčia 125 metų jubiliejų. Tai 2020 metais švesti jubiliejų, tai aš tikrai nenorėčiau savo švesti jubiliejus, bet va, jie tą progą išleido 125 mašinas, tokias greitas, kurios tikrai bus pačias greičiausios, nes yra greitesnė už RSQ8, kadangi kartu su ABT ateina šiek tiek daugiau galios. Tas šiek tiek tai labai nuvertinau, nes jisai turi 740 arklių ir 920 newtonų ir pasiekė maksimalų 315 km per valandą greitį. Net neįsivaizduoju, kur Lietuvoje reikėtų su tokiu automobiliu važinėti, bet kažkur autombane, tai tikrai būtų galima pribausti visokių BMW ir gal net Ferrari su džipu. Taip pat skelbime rašome, kad yra 2 dvigubi vamžiai, iš viso 4 vamžiai ir parašyta, kad 102 mm, aš tikrai neįsivaizduoju, kas yra 102 mm, žinau, kad yra apie 10 cm, bet kaip tą pavaizduoti, nežinau, laimėjai turiu čia tokį prancūzišką arbatinuką, tai čia yra lygiai 10 cm, tai va tokio dydžio išmetimo vamžiai yra 4, va,
kulokėlis laisvai lenda, kokio vaiko ir du turbūt tilptų. Tai tikrai įspūdingas išmetimas. Rimdeika Arnas atsiuntė štai tokį Land Roverį ir nieko neparašė. Tai aš buvau pasijungęs per visą ekraną, tai net atšokau. Baudinis Land Rover, Range Rover Veloras, 3 litrų. Visas juodas, visas juodas. Juoda spalva tai tikrai ne mano skonį, bet nu, tu gali neturėti skonio juodai spalvai, bet kai pamatai tokį Velarą gatvėje visą juodą, tai tikrai atkreipi dėmesį ir nu, biški susigūži. Tai čia man tai buvo per visą ekraną. Labai gražus man šitie Velarai, nei kart nesu vairavęs, esu tik tai šalia stovėjęs, net nespėjau nueiti į pristatymą, kuris irgi Lietuvoje bent jau tikrai įspūdingas buvo. Nu ir kaip visuose naujosiuose Range'ose, čia ekranai dideli, viskas per ekraną, klimato kontrolė valdosi, čia visokie ratukai ir panašiai, su Discovery Sport'o esu važiavęs, tai labai patogiai tikrai viskas jaučiasi ir liečiasi. Nu ir žodžiu, gerai, kad Auto Plus'as turi tokią funkciją, kur gali pasirinkti nu, ir kitų variantų, tai nu, mano nuomonė, ledinis, dizelinis Veloras labai gražiai nufotkintas, labai man šita graži spalva, gun metal, pilka ar čia kokia, ir patys puikiai suprantat, kas tuo iššoks jūsų ekranuose, tai tuo iššoks šviesus salonas. Nu, man Range'ai šviesus yra žiauri gražus ir dabar galit patys pasižiūrėti, kaip daug smagiau atrodo visi ekranai, jie taip atrodo išsiskiria ir panašiai, bent jau mano skonio ir tos sėdynės tokios net gal primena Britanijos vėliavą, tai vėl Meridian garso kolonėlės, irgi pilkos man daug gražiau atrodo, tai yra tų Velarų iš ko pasirinkti ir nu, vien tik tai šitas fotkės daug pridaryta, labai gražiai pridaryta, vat tikrai neatrodo, kad čia su telefonu, jeigu su telefonu, tai fotografui vienas liuksas į šitą kamerą, kitas liuksas dar į šitą kamerą, tikrai labai gerai padirbėta. Mindaugas Ramanauskis rašo, sveiki, šitas tiktų visai laidai vienu pliusai, retesnis, bet manau tiktų daily car. Nu, pasižiūrim tą retesnį Suzuki Kizashi 2.4. Kai pagalvoji, 2011 metais, kad būtų mažas automobilis ir turėtų 2.4 variklį, tai reikėtų gerokai paieškoti. Aš pamenu, kai pirmą kartą pamačiau Suzuki Kizashi, tai prisimerkiau, galvoju, kas čia tokio per dalykas, bet niekad nejau į Auto Plusą ir nežėjau skelbimuose, tai ačiū, kad atsiuntėt. Yra dar proga prisiminti, nu, labai įdomus modelis. Jeigu taip prisimerksit, pabandykit, tai primena Volkswagen Tuaraną priekis, arba, nežinau, gal Jetta kažkokia. Toliau salonas toks, nu, man Hyundai primena, bet šviesus, gražus, ta prasme, kai pamatai tokią baltą mašiną, galvoji, kad ten viduj irgi skurdu bus, bet ne, tikrai viskas viduj gražu. Galas, va, kaip prisimerki, čia nežinau, atrodo lik Fordo lempos, bet va, pažiūrėjau, jeigu va taip, va, tiesiai iš galo, tai prisimerki, nežinau kaip jūs, bet aš tai VRX'ą noriu matyti. Tai tikrai įspūdingas automobilis, bet įspūdingesnė jo dar yra ir istorija. Kizashi, aišku, paėmėjau ir paguglinau, ką reiškia, tai reiškia, kad kažkoks pranašas, kažkas, kuris tuoj viską pakeis arba įspėjimas, nu, angliškai taip verčiasi, tai tikrai įspėjimas buvo neveltui, nes Kizashi kelias į rinką nebuvo toks paprastas. Jisai Japonijoje yra laikomas kompaktiniu sedanu, bet realiai pagal kompaktinį sedaną jis yra šiek tiek didesnis ir jisai vos netapo Suzuki flagmanu, tai toks mažas automobilis ir flagmanas. Tai flagmanai, įsivaizduokit, yra Audi A8, Merso S-klasė arba Maybachas. Žodžiu, patys didžiausi ir patys prabangiausi automobiliai. Tai galite nusipirkti ir visiems pasakyti, kad čia be 5 minučių Suzuki flagmanas. Daug rinkų yra užkariavęs Kizashis, yra ir Europoje. Lietuvos rinkos nepasakyčiau, kad užkariavo, nes yra tik tai du skelbimai. Tai jie buvo ir Europoje, ir Amerikoje, ir Australijoje, ir visur. Ir įdomu tai, kad Australijoje buvo Kizashi atšauktas būtent toj rinkoj, nes vorai susisukdavo lizdus kažkokiose degalų filtrų sistemose ir tiesiog nuo to negalėdavo išeiti iš degalų bako garai, užsikimšdavo visi ortakiai ir pradėdavo trukinėti bakai.
ir galėdavo mašiną užsidegti. Tai ją ten teko atšaukti. Tai kai pagalvojat, kad Australijoje vorai yra baisu, tai pagalvokit, kad jie ne tik gali įkas, bet dar mašiną jūsų padegti. Tai kai pirksit kizašį, būtinai pasižiūrėkit, kad nebūtų iš Australijos. Nėra pas mus tokių didelių vorų, bet dėl viso pikto, tai vairas bus dešiniai pusėje, nes sunku atskirti, kad kizašis iš Australijos, tai neapsigaukit. Darius Petrauskas rašo, ką manot apie šitą Mazdą? Nu, galvoju, įdomu, ką čia mums Mazda duos. Mazda 626, 2 litrų, hatchbackas, 1700. Nuotraukos, nu, man tiesiog norėjosi pasileisti, nežinau, senus selo gabalus ar kažką, bandžiau nusikelti į 92, 95 gal metus, kažkas tokio, nes ir filtriukas toks uždėtas, ir automobilis 87 metų, tai jau toks gal kažkokiam prakutusiam verslininkui tikrai pavyktų tokį nusipirkti tais metais. Tai va čia prie grafičių nupaišytų vagonų kažkokių, čia tarp vamžių toks uždėtas gražus filtras, priklijuotas va čia D lipdukas, tai čia jaunesniem žiūrovam priminsiu, kad čia nereiškia dyzelis, čia reiškia, kad automobilis atvykęs iš Vokietijos, tais metais labai svarbu, beveik iš kitur tie tokie prabangus automobiliai nevažinėjo. Ir pabandykit patys įsivaizduoti, visokie žiguliukai važinėja ir staiga sustoja, va tokia Mazda ilga su spoileriu, su GT ženkliuku ant galinio sparno. Tai GT ženkliukas reiškia, kad čia yra pati galingiausia tuo metu buvusi Mazda 626, jinai išvystė 120 arklio galių ir čia matau raudonų visokių linijų priklijuotą, nu, nuotraukos tikrai įspūdingai atrodo, nu, kokį mersą čia nufotkinsi tarptų šabakštynų, nekaip atrodys, bet nu, Mazda puikiai pertikė nuotaiką ir dar numeriai su Lietuvos trispalvė, tai tikrai toks gera tokia mašina į praeitį. Štai šalia kuklesnės Mazdos taip atrodo, kad galėtumėt matyti ir tik dabar pamačiau, kokia didžiulė nakleika eina per galinį sparną, raudonas lipdukas, čia galbūt GT matosi ar kažkas, reikėtų prisiartinti, bet greičio spalvos šitam automobilį tikrai labai geros. Ir dar idėja štai dugno nuotrauką, nes padengtas antikoroziniu, parodyta, čia matau kažkokį paskirstimo dirželį keitę. Nu ir salonas. Jau čia matau fotografų irgi pliusas į šitą kamerą, į šitą, dar į tą pliusą paleidžiu. Nufotkinti va taip va per stiklą tikrai nėra lengva, tai jeigu su iPhone'u, tai tikrai atsiųskit man patarimus, kaip tai padaryti. Manau, čia buvo naudotas net filtras. Vidus tarptų garažų irgi nu, perkelia į 92 labai stipriai ir magelis, vat, originalus dashboardas, vat, toksai gražus, vairas kampuotas, mygtukai spalvoti, salonas nenutrintas, veliūrinis, čia elektriniai langai, beje, visi, kas parduoda Mazda 626, parašo, kad elektriniai langai, kai dabar, nu, visi automobiliai turi elektrinius langus, kruizas įdomiai įsijungia, vat, įsivaizduoju, važiuoju savo, skrėjau autostradą ir taip, čikšt, kruiz kontrolas įjungtas, nu, visiškai kaip naikintuvo vairuotojas jaučiausi. Vat kvarco laikrodukas, rankom reikia pačiam nustatyti laikrodį. Čia vat kažkokia lemputė, kuri rodo, kad reikia pakelti koją, įdomu nuo ko, nuo gazo ar nuo stabdžio. Bet ant naujų automobilių esu tą matęs ant naujų audinių, kad rodo atkelti koją nuo pedalo, nes dabar vis tiek lėtėja ir taip galima sutaupyti degalų. Tai tikrai labai įdomi Mazda, ačiū Auto Plusui, kad įdeda dar iš ko pasirinkti, tai pavyzdžiui galiu pasiimti beveik dvigubai pigesnę Mazda. Įdomu tai, kad jinai irgi yra su 2 litrų varikliu, tik tai turi 101 arklio galę, tai už 850 galima nusipirkti va tokią labai panašią, tikrai ne tiek gerai išlaikytą. Tai va, už 850 irgi tokią laiko mašiną į praeitį galit nusipirkti. Žiūrint į ateitį, tai dar 2 metam galioja techninė apžiūra, tai labai gerai. Ačiū labai už tokias geras Mazdas, nesustokit jų siūsti. Tadas rašo, ką manot apie Lexus IS 220? Tai jeigu manęs neapgauna, tai čia tas pats liūdnai pagarsėjęs Toyotas dizelinis 2.2D4 variklis. Jeigu klystu komentaruose, parašykit, aš tikiu interneto gale, kad viską internetas tikrai žino.
Tai, nu vat, pavyzdžiui, 4300, toks vat IS202, jeigu jau nekalbant apie tą variklį, tai man tai atrodo visi tikrai gražiai ir Lexusai turi tą tokią įdomią savybę, kad jie yra galų varomi, bet nėra jie tokie žiauriai sportiški. Iš tikrųjų, dėl jų benzingalviai pyksta, kad ten vairas neinformatyvus ar kažką, bet tiesiog su Lexusu yra malonu važiuoti ir žinai, kad kai paspausi, jisai veiks kaip visiškai normalus galų varomas automobilis, tai iš karto suprantat, kad tiesioginis konkurentas jo yra BMW ir kalbant apie jį, bent jau apie naudotą į ESą, tai tikrai neįmanoma nekalbėti apie BMW, tai čia tas toksai Toyotinis salonas ir jeigu paklausit manęs, tai tikrai manau BMW gal šiek tiek gražesnis, tiesa šviesus, aišku, kad šviesus, šitie man atrodo žymiai gražiau ir bent jau ant ankstesnių Lexusų, tai yra GS-ų, tai ta šviesi oda pas juos labai minkšta ir malonu sėdėti. Po variklio dangčių tiesiog, kaip ir tikroji Toyotai, tik tai tepalo kamštelis, įpilti tepalų, pilti aušinimo skysčio ir turėtų važiuoti. Tai kaip ir minėjau, negaliu jo nepalyginti su BMW, tai Autopliuse pasirinkau tokius pačius metus, tokį patį variklį, tokią pačią galę, mechaninę pavarų dėžę ir maždaug tokią pačią kainą. Ir pasirinkau ledinį, va tokį BMW E90, net numeriai 320, tai čia tas 120 kW dizeliukas, esu tokį vairavęs, tikrai smagiai jie važiuoja tie dizeliukai, net ant Spidako 260. Nu ir čia yra BMW, čia yra tikras BMW, jeigu lyginti va su tuo Lexus, tai pasižiūrėkit, iškart raudonas užvedimo mygtukas, labai viskas aiškiai, labai viskas sportiškai, nežinau ar gamykliškai, ar tokia idėja, bet atrodo tikrai gerai. Čia iš nuotraukų matau, kad tamsus stogas, tamsus salonas, nu baudinis BMW, matau persiutas greičiausiai vairas, nes labai naujai atrodo ir nu toks BMW chirurgiškumas man labiau patinka salone, tie visi mygtukai, jų ir jausmas labai geras, kai spaudi. Esu važiavęs ir keleivio vietoj, ir už vairo 320, tai galiu pasakyti, kad tikrai maloniai vairuojama mašina ir žinėt, vat, su mėlinais stabdžių suportais nudažytais, tai nu pridėta rankų, kaip sakoma, ir labai maža detalė, kurią ne visi beje su E90 padaro. Šita lemputė yra balta, bet jeigu paimi skaidrę raudoną juostelę ir priklijuoji, palikdamas šiek tiek tarpą, kad galėtų šviesti atbulinės eigos žibintai, tai tada, žodžiu, lempos tokios pasidaro visiškai, visiškai raudonas ir, nu, man geriau atrodo nei OEM-as, gal net čia jau kažkoks iš AliExpress nupirktas ir nupirktas žibintas, nežinau. Nukas parašė, BMW M5 E60 įdomu būtų ir viskas caps lock'u, tai tikrai skubus prašymas, aiškus prašymas, ačiū Nukai, kad paklausė, nes nesprantu, kaip man pačiam į galvą nedaėjo, apie Batmanus tikrai esam kalbėję šitoj laidoj, bet apie M5, nu biški, kai UBR'ai buvo atėję. Tiesa, su UBR'ais esam apie M5 Batmaną kalbėję, nes jie nusipirko jį iš Amerikos. Vakar, kaip tik žiūrėjau jų laidą, tai jie ten jau jį gerokai patvarkė yra. Jeigu norit pasižiūrėti apie jų tą BMW ir su mumis pasikalbėjimą, tai spauskit kažkur čia vienam iš tų kampų. Turėjom tikrai bombinę laidą su UBR'ais, tikrai verta pasižiūrėti. Nu ir va, jo didenybė BMW M5. 5 litrų V10 variklis, pasirinkau aišku skelbimą ledinį, tiesa Taline, Estijoje reikės jums nuvažiuoti pasižiūrėti ir nu atrodo tie Batmanai, tai jau jie taip mūsų gatvėse gana pavargė, bet kai va taip va pasižiūri gerai išplautą Batmaną su M, jau čia M paketas, buferiai gražus, šitas žiaunas, nu aš kaip pirmą kartą pamačiau, tai tas pirmas mano kartas buvo 2007 metais, tai man buvo 17 metų ir pamačiau tas žiaunas, nu galvoju, wow, koks tai BMW, o čia dabar va, bičiai į Instagramo akauntą susikuria ir iš Amerikos nusiperka, amazing, iš tikrųjų, kaip gerai gyvenam. Tai nuotraukos, nu taip kaip gamintojas greičiausiai norėjo, kad kažkas kažkada jį fotkintų, taip ir nufotkinta, labai gražus apšvietimas pasirinktas, tiesa greičiausiai jis irgi yra iš Amerikos,
Tai ne taip lengvai čia pas mus atkeliauja tie M5. Ir įdomus dalykas yra tas, kad tai yra pirmas pasaulyje sedanas, kuriame buvo įdėtas V10 variklis. Tai čia tais laikais, kai formulėje dar važiavo BMW komanda, BMW Zauber, ir buvo čia jų toksai bendras projektas, tai sedanas su formulės tokiom, galima sakyti, nu, bent jau smulkiom ištakom, tai tikrai yra puikus, nu ir salonas. Įdomu tai, kad visuose sportinėse automobiliuose deda tą karboną, lyg rytojus nebūtų, bet čia sudėtas medis ir man taip ramu, taip gražu ir iš karto matau, kad yra automatinė pavarų dėžė, tai prašau visų benzingalvių, tikrai nesudaužykit savo ekranų, viskas gerai, žinokit, tai yra automatus vairuoti, aš tai tikrai labai norėčiau, jeigu M5 turėčiau, tai tik su automatu, nes smagiai tie BMW važiuoja ir tą mechaninę ten, kad užvelt galinius ratus, kad kažkaip pasistatyti šonu šitais visais nežymėtų automobilių ir išskleidžiamų trikojų laikais, tai žinot, nėra labai gera idėja. Ir netgi tas automatinė pavarų svirtis atrodo nu, labai gražiai, nes visi Batmanas turėjo tokią lievą, nu kaip lievą, tiesiog seną, tada turėjo faceliftinę, kuri žiauriai jau atrodė futuristiškai, ir čia dar žingsnis į priekį, gal nuo kokio Z8 paėmė, nežinau, nu bet labai gražiai atrodo, ir pakabos reguliavimas viskas šitam M5 yra, tai tikrai niekad negalvau, kad po kažkiek laiko tas M5 tiek subręs ir iš naujo taip atgims mano akise. Įdomu tai, kad taršos mokestis 5 litrų V10 500 arklio galių automobiliui yra tik 270 eurų. Tai čia net nėra dar lubos, kur visi dizeliai atsimuša, tai net, sakyčiau, gana toksai protingas pirkinys, tiesa, 32 tūkstančiai eurų jisai kainuoja, tai tie 270 eurų tikrai nepasijaus. Tai ačiū, kad prisiuntė tiek requestų, pats net neturėjau galimybės įsiterpti, liko dar daugiau requestų, tikrai sudėliosiu, pabandysiu suspausti į vieną laidą. Taip pat komentaruose mačiau, klausėt, kur Norbė. Tai Norbė sakė, perduoti jums visiems, kad Norbė dirba nuo ryto iki vakaro ir nėra labai lengva su Norbė sutarti, tai fingers crossed, kažkada Norbė atsilaisvins, gal atostogų pasims ir užsuks pas mus į laidą, bet turim drifto pasaulyje ir daugiau influencerių, tai toli nepabėkit, kita laida bus su tikrais drifto influenceriais. Nu, aš jums ačiū, kad žiūrėjote 15 mūsų laidą. Būtinai komentaruose dar siūskit, pildykit tą mūsų requestų banką. Tikrai pabandysiu į viską atsakyti. Siūskit įdomius skelbimus, klauskit, kas jums įdomu. Klauskit, kad padėčiau kažką išsirinkti. Aš su jumis.